Japonės, kurį šiandien ir turės remtis. Gediminas perdavimas visiškai laisvam Černiui, laiko prisitaikyti galybę, tačiau prameta krašto polėjas, o kamuolį atkovoja ir taškus su pražanga pelno Giedrius Gust. Reguliariajame sezone Jeffas Salinas taip pat meto netaiklį, bet nedidukas Karolis Babkaus palando Lievų, jų tikas nugarai krepšį prieš Adamą Lopetą, jau reikia atlikti metimą ir iš labai sudėtingos padėties. Ir toliau net ir iš puikių padėčių prametinėja Šiauliečio, čia jau Artūras Jomantas. Šūvis, Rokas Giedraitis jau priekyje įsibėgėjęs, pražangos ten nėra, Modestas Kumpys pataiso. Visi Šiauliai visiškai laisvas, Dambrauskas po Lopetos užtvaros ir metimas. Ir žaibiška Dzūkijos ataka, jos maigalyje Tomas Lekūnas. Ne, bet ir jis Juknevičius, būdamas visiškai laisvas, atiduoda tokį vadimą Černis. Ir čia Fiodoras Dmitrievas. Dabar Juknevičius jau veržiasi arčiau krepšio ir pavyksta jam pataikyti metimą. Paulius Dambrauskas ir Fiodoras Dmitrievas, 3 taškai. Rainas Nikolasus. Atgal Dmitrievui pašokdina jis Rolandą Lievą, visiškai laisvas, Fiodoras Dmitrievas. Daug klaidinančių judesių, žingsnis atgal, 3 taškus metimas ir Pauliau prieiti prie Karolio Babkausko, nes labai staigiai gali kamuolį išmesti jis ir naudotis ir pataikyti štai tokius, pavyzdžiui, metimus, jie laisvesni. Lievas, pirmieji Rolando Lievo taškai. O Paulius Dambrauskas lengvai prasiveržia po krepšį. Lievas, Jeffrey Allenas, 2 taškai. Ši komanda tokių išskirtinai, individualiai pajėgių krepšininkų neturi, o dabar Dmitrievo 3 taškai. Dar vienas jo reidas ir vėl Dambrauskas nesunkiai išmauti. Nuotolio Babkauskas, klaida. O po to jau Paulius Dambrauskas po krepšiu daro tai, ką moka. Nepataiko, Giedraitis, Malaščiakas, 20 sekundžių liko šiame kelnyje, Olanderis ir išmuša kamuolį Artūras Jomantas, nėra čia kur skubėti Dzūkijai, tačiau Gustas nusprendžia pradėti greitą tą. Komandoje atsarginių žaidėjų suolelio. Rainas Nikolas, 2 sekundės lieko, Nikolas prisivaro, meta, pataiko, 3 taškai. Buvo išvarytas už 2 technines pražangas. Trečiame ketvirtį, o čia Rokas Giedraitis blokuojamas. Varžovus, perdimas atgal, Rainas Nikolas, įsišaudo jis. Kovoja kamuolį, Paulius Dambrauskas. Kabino kamuolį Adamui Lopetai. Pasismagina jis ir tiesiog euforija dabar skęsta Alytaus arena. Varklysta Lievas, Giedrius Gustas, jo greitas perdimas Dambrauskas, Jomantas, na Jomantas. Nėra to žmogus, kuris drebi, bet jis nuovargis daro savo. Krepšininkų sveikų stoka irgi Paulius Dambrauskas. Ten pražangos nėra. Šiauliai perima kamuolį, Karolis Babkauskas, Rokas Giedraitis, na bent jau taip. O Paliukėnas gražiai atiduoda kamuolį Rainui Nikolasui, na netaiklus metimas. Ir žaibiška Dzūkų ataka, Rainas Nikolas ją pabaigia taikliu metimu. Bet nepanašu, kad Paulius Dambrauskas nusiteikęs atakuoti krepšį. 79-51, toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Alytaus Dzūkija visapusiškai dominavo prieš Šiaulius. Dzūkai iškovoja 20-tą pergalę šį sezoną.